Šiaip apie purlį, jeigu pašnekėsim, bus labai įdomu. Tai gerai, pašnekėsim, sveiki. Bus laido ir purlys paminėtas, kaipgi be jo. Kaip Jonai, be aš šiandien, žinok, jaučiuosi akademinė aplinko iš toje laidoje dalyvaudamas. Netgi gal turbūt ir nepataikydamas į mostį. Žinai, kaip tipo, sėdi su profesoriais, toks žemaitaitis, toks lengvas, žinai. Ir taip, kaip ir turiu, ką pasakyti. Įjungsi, kad nors per telefoną mum kokį, žinai, kaip vis dabar mėgsta į žemaitaitis. Paklausyt mum visiems. Faina, kaip ten pavardėtas? Kuklianski. Kuklianski, jo. Bet kaip ir turiu, ką pasakyti, kaip gal ir patilėsiu šiandien. Bet toks bus mano indėlis. Nors šiaip rytį sabą pažįstu labai gerai, kažkada buvau jį išmetęs iš Facebook'o, paskui dėl to labai gailiausi, nes rimtai? Daug klaidų gyvenime su padaręs, iš tikrųjų. Tam buvo kažkoks blemba, kažkoks jaunystės vaikiškas. Tu buvai biškai užknysęs mane. Kažkoks idiotizmas buvo jo. Aš tas noriu atsiprašyti gal net, neatsimenu už ką. Aš tavęs irgi atsiprašau. Viskas, visi. Vat tokia laida šiandien bus prie aikštelės. Vienas iš keliausių žmonių Lietuvoje, tarp kitko. Ir aš, žinai, bandydamas sugalvoti, kaip galima rytį pristatyti, galvojau, buvo krepšininkas, buvo. Buvo teisėjas, buvo. Buvo krepšinio funkcionierius, buvo. O koks tai funkcionierius, palauk, kokias buvo pareigos? Atstovas spaudai federacijos? Eurobasketo organizacinio komiteto narys, ar ne? Jo, ir paskui federacijoje dirbo. Ir federacijoje paskui, jo. Paskui su kunigėliu mūsų išmetė. Kas dar buvo? kažką padarėt? Taip. Už gerus darbus teisės. Vidas Mačiulis labai džiaugiasi, kad išmetė. Nes Vidas, jo, Vidas viešai norėjo, buvo postai išvaręs, nežinau. Vidas norėjo gal pareigas pasimti šitas. Nežinau. Tad rytis abas tapo rašytoju, ar ne? Vis dar tebesi rašytojas. Čia nėra kaip krepšininkas teisėjas. Rašytojas esi, turbūt nesibaigė šitas dalykas. Man sako, kad rašytoju esi, kada priklausai rašytojų sąjungai. A, pamiršk. Ne? Pamiršk. Bet dabar jo, aš tebesu rašytojas. Šį mėnesį išleidžiu pirmą savo knygą angliškai visam pasaulį, kiekvienam knyginė, Amazonas ir taip toliau. Bet dabar rašau ypatingą projektą apie Mindaugą Lukauskį. Ok. Va šitą girdėjom, jo. Ir tai tas procesas vyksta, ar ne? Nes jo, girdėjau, jo. Kad knyga pradėta rašyti, bet sako, neaišku, ar jinai bus pabaigta. Tai jinai bus pabaigta. Bus. Pažadėjau, garantavau, viskas bus. Jau įsivažiavęs su Lukauskio knyga, kiek parašėjau? Surinkta iš esmės visa medžiaga, dabar reikia ją išdėlioti, kad skaitytojai būtų įdomu, kad būtų intriga, kad būtų akcentai kažkokie. O akcentų bus įdomių. Įdomus Lukauskis šiaip yra. Man jis toks gal truputį kartais atrodo, toks charizmos trūksta tarsi, kad knyga apie jį rašyti. Nors istorija, aišku, didelė, bet reikia dramos, reikia intrigų. Lukauskisgi toksai taikus, geras. Sudėtingiausia dėl šito dalyko, bet iš tikrųjų gal jis taip... galbūt taip atrodo, kad jis labai geras. Ne, jis iš tikrųjų labai geras žmogus, nuostabus yra. Ir kaip jis pasako, mamičiukas. Jis ten, bet turi savo kraštų istorijų iš Panevėžio, iš Prancūzijos, iš Sicilijos, jis juk pas mafijos bosą žaidė. O tai kokios tu kategorijos buvo teisėjas? Nacionalinis. Tai tavo buvo šitą tik tai Lietuvoje, ne? LKL'as? Jo, tik iš esmės Lietuvoje, bet užsienį niekas nežinojo, kad aš neturiu tarptautinės. Tai pavyzdžiui, tas pats Romualdas Brazauskas mane 6 metus siuntė į Emiratus teisėjaut pas arabus. Ir atvažiuodavau kaip FIBA kategorijas, visi maždaug taip, aš žinai, aš... ir varydavau, žinai, niekam nekildavo abejonių. Aš atsimenu, tu ir parašinėdavai tekstų, ar ne, iš tų kelionių? Jo, nes jo. Krepšinėje irgi šitas dalykas būdavo, iš vat, Kuveitas, ar ne, ten? Ne, Kuveito nebuvo, buvo Emiratai, buvo Jordanija, šiek tiek Sirija, Omanas... Tokio. Šiaip tai bepročiai ten tokio Jordanijoje. O Jordanijoje tai dar nieko, Emiratuose bepročiai, žinau. Ten aš jau pirmą kartą nuvažiavau, gyvenau bute, kurį išnamavo Arabų Emiratų federacija, su Jarockiu iš Baltarusijos. Bet šiaip labai įdomi istorija, bet išnamavo tą butą. Kai mes išvažiuodavom į rungtynės, tai ten vietiniai žmonės atsivesdavo moterų į tą būtą, žinai. Tai du viename, žinai, būdavo. Bet tai va, iš karto pateko... O jiems palauk, religija šitą leidžia? Leidžia turbūt. Poveikta religija. Religija daug ko neleidžia, bet tai nereiškia, kad to nėra. Klausyk, jie ir viską prašydavo atvežti, žinai, iš oro uosto duty free ir būtinai Blue Label Johnny Walker'o. Jordanijoje surasti alkoholio buvo sunku, man atsiprašau. Jordanijoje lengva labai, Emiratuose labai sunku, nes tam tikrose vietose tik pradavinėjo, bet visi žinojo, kur tas vietos ir ten pigiau negu duty free buvo galima nusipirkti. Tai va, bet iš karto patekom mes į Mėsmalę ir iš karto turėjau švilpt finalą, jau pirmos rungtynės ir
Ir taip iš giedro dangaus muštynės. Bum, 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 tarp komandų, žinai. Aš tik tai ką daryt, ir Jerockis. Ramiai. Atstumė iš šoną, pasižiūrėjom. Ne, nesuk galvos. Ir iš tikrųjų nereikėjo suk galvos, nes krūvos apsaugos. Jis patys nusuko tą galvą vins kitą. krūvos apsaugos su tom dubinkiam, žinai, su bananais. Aha. Atvarė tuos sukalė. Sako, dabar išrinkit po 5 žmonės, kurie baigs rungtynės, žinai. Pasitarėm su sekretoriam, žinai, su komisaru, išrinkom po 5 žmonės, baigėm rungtynės. Baigės prasme, rungtynės. Prasme, bėgo apsauga ir sukalė su bananais žaidėjus. Abi komandos, jo. Ir po rungtynių tos komandos eina ir bučiuojas. Lyg niekur nieko. Tai va, bet šiaip iš tikrųjų tas crazy pas juos ten toks užsidegimas iš niekur. Nu, atrodo, be kibirkšties gali sprogti. Ir tu supranti, kad gali nukentėti, pats gali nukentėti dėl to, žinai, tai geriau nesikišti. Bet šiaip realiai tai iš tų kraštų baisiausias, ko gero, ir daugiausia adrenalino suteikęs įvykis buvo, kaip teko bėgti iš Abu Dabio į Dubajų. Mes gyvenom Dubajų, važiuodom teisėjauti į Abu Dabio, o Abu Dabio komanda buvo viena iš pretendenčių į titulą. Ir jos lyderis buvo vietinio šeiko sūnus. Čia kurie metai biškai, kad suvoktų? Čia kokie 2000-ieji, 2001-ieji. Tai dar ir Dubajus toli gražu netoks. Oi, tikrai ne. Aha. Tikrai ne. Aha. Ir tas šeiko sūnus, aišku, ten visą, žinai, atvažiuoja ten su Jaguarais, su Bentleys į tas rungtynės. Apsimojo, žinai, apsevęs naujausius Kobe Bryant'o kėdos, dar tie šlykštus buvo pasirodę tokie, kur uždari visiškai kosminiai batai. Ir žaidžia, jam ten nesiseka, jie gauna, žinai, ir kažką man jis ten tipo sakė, žinai, I kill your wife, I kill your children, žinai, prie, nu, aš taukšt techninė, žinai, ką, tu čia man techninę davė, žinai, taukšt antrą išvijau, žinai. Ir jis po rungtynių vairuotojas prieina, taip už ranką sako, davai, varom iš čia, sako, kaip galim greičiau, sakau, kas yra, sako, nu, ten jau prasidėjo kipšas. Ir kaip visą laiką stojom geriausiai vietoj. Bet šitą ir kitas istorijas, kurių Rytis Sabas tikrai negailėjo, jau gali išgirsti mūsų BN plus nariai. Tarp kitko Rytis papasako net ir apie tai, kurie teisėjai dažniausiai būdavo pasiųsti trenerių ir kurie teisėjai patys pasiūsdavo trenerius labai toli. Va čia įdomu, tapkit BN plus. Ir aišku, nepamirškit pasubskraibinti mūsų YouTube kanalo. Prenumeruokit, mes labai norim tų 55 tūkstančių prenumeratorių, dar nemažai liko, bet kai tikslas bus pasiektas, vienam iš jūsų tiesiog imam ir padovanojam Lietuvos rinktinės marškinėlius su visų žaidėjų parašais. Na, arba ten vieno gal negausim parašo, bet čia bus labai daug parašų.